kažkokias įdomias emocijas čia sukelia. Jeigu jau fotografuojasi ir kažkur patenka, kad va žmonės matytų. Ten. Beveik nesveikas. O jeigu būtų apsirengęs? Nu tai pasižiūrėtum, bet jeigu jau jis nusirengė, tai kažin ar apsirengs. Bet pažinau, šitas Labanauskas, ane? Nu ką, jau žmogui nusimaudyti, tai reikia, nu ką. O aš tai apie žmogus geras. Taip, kad balsuočiau, o ką? Nes ne visai tos pakraipos. Ne, aš prašom, čia aš kaip jau pasakykit pavardę, taip, aš Labanauskas. Nu, vienas žodžiu, simpatiškas vyras, tegul jis balsuoja, tagi savasai šitom. Taryboj. Nu, tegul dirba į sveikatą, kad tik patinka. Tokias nuomonės išsakė apsinuoginusi politikai išvydę kauniečiai. Vidaus vandens kelių direkcijos Kauno skyriaus direktoriaus pareigas užimantis socialdemokratas, reikia manyti, iš esmės nusprendė keisti savo įvaizdį. Jeigu jau eiti į rinkimus, tai galima ir nuogam, nuo rinkėjų juk nėra ko slėpti. Tiesa, iki šiol buvę socialdemokratų partijos Kauno skyriaus pirmininkas reklamavosi gana oficialiai, dažniausiai vilkėdamas jūreivišką aprangą. Ir patrauklu, ir apie užimamas pareigas iškalbingai byloja, kodėl šiais metais išsirengė. Kiekvienas turi savo vertybės, aš tame tarpe savo. Aš vadovaučiu tokiu kredu. Daryti visą tai, kas nekenkia aplinkiniam. Manau, mano šitą nuotrauką, kur padaryta pirkti prisidengus vantą, tikrai neįžeidė nieko nuo jausmų ir nekenkia aplinkiniam. Politikas stebina savo originalumu. Prieš kiekvienus rinkimus vis nauji pasirodymai. Vienais metais jis užperka pirtį, kitais išleidžia eilėraščių knygą, trečiais anekdotų rinktinę. Reikia džiaugtis, kad jis padarė tą pirtį, kad mes Šančių toks rajonas turim kur nusimaudyti. O jeigu ne tas žmogus, kur maudytis, į Undinę važiuoti yra labai toli, nepatogu. Mes jau seni žmonės, mums yra sunkus kiekvienas žingsnis. Už tai balsuotumėt, atiduotumėt savo balsą. Aišku, atiduočiau būtinai. Kolegos aktyvumas panašu patinka ne visiems Labanausko bendrapartiečiams ir miesto tarybos nariams. Anksčiau yra buvus ant knygutės nuotrauka irgi, jisai kviečia į pirtį, turi tokią tradiciją. Kiekvieną savaitgalį pirtintis, na, o jeigu tai naudojama rinkimams, aš aišku nelabai pritariu. Bet matyt, kiekvienas nori parodyti save taip, kad kiti įsimintų. Aš manau, būtų sveika prieš rinkimus, kad būtų privaloma pasitikrinti pas psichiatrą kandidatam. Nes dabar jiem nereikia nei išsilavinimo pažymėjimo. Ir ateina tokie valdyti valstybę, nereikia nei pas gydytoje pasitikrinti. Ir visokių būna, tarp kitko ant veido matosi kai kurių žmonių, kad yra patologija. Gintautas Labanauskas ne pirmas originaliai prieš rinkimus pasirodyti pasišovęs politikas. Kauno vicemeras Stanislovas Buškevičius fantazijomis lenkia ne vieną politiką. Viename socialiniame tinklalapyje neseniai išplatintos nuotraukos, kuriuose matyti, kai Buškevičiaus darbo kabinete savivaldybėje vyksta plaukų kirpimo seansas. Vienur politikas kerpamas, kitur daro šukuoseną miesto tarybos nariui. Buškevičius tikino, kad nuotraukos yra fotomontažas ir jos bus naudojamos politiniai reklamai. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.